bilė nedirbti. Bilė nedirbti man, tikrai. Man tai svarbiausia nedirbti. Čia tai viskas yra. Taip, irgi kažkas galbūt atpažįsta, gal ne. Kažkada darėm draugas Erlandas audinę turi. Čia aišku dabar jau jos vaizdas yra netoks, koks buvo pradinės produktas, bet gaivinasi. Svarbiausias modas yra visas stogas ir bus tatramtis priekį. Tai tikimasi yra geresnių skaičių truputį. Ir aišku kontrolės, bet sakė, žiauriai elektros trūksta, bando spręsti su generai, su maitinimu, viską planuoja lėtį montuotis. Ir galimai, dabar tikriau, aš taip spėjau, kad po stogo tai turėtų 100 PM laisvai jau perkopti ir sakė šiaip, kad žiauriai jaučiasi. Čia yra mūsų, blemba, nežinau ar matosi, matosi. Labai nešvanki mintis. Bet tuo metu buvo juokinga. Nežinau, o tau dar juokinga ta pirštinė per portą, ar jau ne, ar su brandai? Dar juokinga. Dar juokinga? Aš tai nežinau, ar man dabar juokinga. Bet žodžiu, taip sugalvojom, tada mums taip nešė protas, taip ir liko. Nu ir smagu. Tai va, podiumiukai midami ir aukšta dažniam kaip ir baigti. Atrodom taip. Midui įdėtas žiedas iš karto. Beveik atrodo kaip originalas. Nu, teks nuimt groteles garsiakalbių, nes netelpa. Jau kaip žiedas įsidėjo, tai originalios grotelės neužsideda. Tai va, liko midui sugrėžiuoti skilutes. Ir atrodysim taip. Iš karto į originalias vietas, viskas be problemų susideda. Fiškės dar va reikia pajungti. O tenais vyksta toliau nuimta sėdynė. Daug vietos atsirado. Mes negalim atversti jau, neatsiverčia kažkodėl. Surūdijus fūra. Ir va ten bus žema dažnis. Čia reikės iš karto įsipjauti, kol nuimta sėdynė. Čia jau šiandien reikia padaryti. Ir priežvas įsidėti. Ką myslyje? Pasakosiu viską. Dabar papasakau. Nu, davai, sakyti. Ką čia darai? Indus plauni. Fūrą plaunu. Ne, čia kažkoks. Net nežinau, kažkoks. Samanos. Nu, bet jisai... Čia iškiltas. Jei, čia viskas limpa. Tai ten labai nesiknis tokių, čia svarbu nusivu. Ne, bet tai jisai... trupa labai. A, jisai skutasi, tai reikia nuvalyti. Nagu tai gremdys. Žodžiu, va, taip va. Sunkvežimio vienas iš didesnių norų buvo ne tik audio, bet ir garso izoliacija. Tai dabar drožiam. Čia kadangi sėdynę mes jos išimti negalim, nes jeigu atjungiu oro šlangutė visą, tai kročiu visą oro sistemą paleidinėja. Net matosi po biškį, kaip fūras sėda žemyn. Tai nežinau, įkišau atgal, uždėjom sėdynę į viršų ir surinksim čia padarysim, užversim ir tada eisim vairuotojo pusę tą patį padaryti. Nes nežinau, ar čia gerai, ar čia blogai, nežinau, kaip užkimšti tą. Prieš buvo įsudėti abiejose pusėse. Tai parodysiu tą kitą. Čia nežinau, ar gytis jau rodė ar ne, bet žodžiu, kaip ir padaryti adapteriai, viskas telpa, viskas dedasi, gytis Volvo daro, bet ne fūra, keičia garsiakalbius, čia irgi sumontuotas. Na tai pirmais tą padarom ir paskui reikės šitą pusę, irgi atsikabint, pakelt ir viskas. Mantas padarė dėžoksą. Beveik. Bet jau pats aš sakau, palik. Palik ramybė ir einam fūrą daryti. Pabaigsim kitą kartą. O matei, kaip varžtą vieną pramesinai.
į Porto. Reiks patvarkyti. Reiks patvarkyti. Tai va. Žodžiu. Kol kas dalykai tokie. Turim komformato atomą, klijavom gebro izoliaciją, nes čia tai toks labai skardus buvo dugnas, silpnas, tai užmetėm vibro ir tada užmetėm blokšotą. Čia kaip ir galim jau šitą pusę maždaug bandyti surinkti, viso negalim išardyti, komplikuota labai čia tie kelimai visur užkaišioti. Tai žodžiu, pastatom atgal sėdynę, prieš tai aišku, čia reikia išsivalyti ir prasisiurbti. Ten yra greičiausiai variklis po šituo. Tai dėjom titaną, stipresnė garso izoliacija, bet neklijavom vibrų. Nes kaip ir nelabai yra tikslo, čia labai storas karda. Jinai nerezonuoja, nieko nėra jokio pašalinio garso, bet žodžiu, tiesiog pačią garso izoliaciją. Kilimą, kad ir kaip skaudu, bet po panelę tik teko biškį įpjauti. Nes kitaip išimti, kad visą tai reikia arba panelę, arba lova, nu, karočia, čia beveik viską reikia išardyti. Tai nesąmonė kažkokia. O neturim tiek laiko dabar mes, tai žodžiu, žiūrim kaip čia toliau. Žodžiu, tok čia. Laidai, krosas čia jau pastatytas. Laidai, aišku, čia dar apsitvarkys, kol kas aš juos tik tai jungiu, maždaug vedu į vietas. Tvito ir medui, nežinau, ar matysis dabar, bet jau užtraukiu laidą. Dabar čia yra, kas čia yra, čia priešbosio dešinės pusės. Tai mes į duris nevesim, naudosim originalius laidus. Nenorim hermetinių šitų jungčių visų gadinti. Ir kitas laidas kažkur čia yra likę šitoj pusėj, tai yra high input signalas. Čia pasiims iš grotuvo. Čia atvesti visi kiti laidai kol kas. Ir tada į kairę pusę vėl nušoka trys laidai realiai, tai vienas čia kažkur nuo centro bus 12 voltų maitinimas procui, o kitie du, tai eina vienas high inputo ir kitas realiai iš karto išėjimas in garsiakalbėm, tai vėl į pasyvų krosą. Čia dedasi dėžutė, man tas dabar gamina ir tada ampas, procas lyjo ryte, tai iš karto atsikėlęs labai išsigandau, galvojau, kad čia bus šūdas šiandien dieną, nes vis tiek darbai pagrindė laukia. Bet viskas gerai. Tai planas mūsų toks dabar yra, kad susitvarkau tuos laidus greičiau, galim tada surinkti dugną ir panelę, sudėti panelės viršų su visais garsiakalbiais. Ir tada čia pasieškoti reikės minuso
realiai gal lampus kažkaip jau pajungti, kažką, nu, plius minus susidėlioti. Ir jeigu šiandien sistema jau pasijungia, aš labai norėčiau tą išgirsti ir kad taip įvyktų. Jeigu šiandien sistema pasijungia, tai tada mes einam... Ką mes einam? Garso izoliaciją tęsim. Nes realiai dugną mes iškliavom tikrai sąžiningai visą dugną, visos kabinos. Centras pats yra stora skarda, kaip ir minėjau anksčiau, tai yra tik tai titanas, nu, stipriausia jau garso izoliacija, rimčiausia medžiaga. O čia visur, kur šonai, po vairuotojo ir keleivio sėdynę, tai dėjom ir atomą, vibroizoliaciją, nes realiai tai net šita fūra visa kiaura, iš tikro, jeigu gerai pašnikštinėji, tai randi tarpų, per kur matai visą tą dugną, viską, tai ten tiesiog viena skarda eina ir viskas. O tu turi turėti omeny bet kokiu atveju, kad ratai ir variklis ten yra. Tai klijavom dar ir vibroizoliaciją. Čia irgi klijuojam tik tai blokšotą, tik tai garso izoliaciją. Realiai kaip ir didelio efekto tikriausiai nesudarys, nes čia yra skarda, kuri uždengia. Ir ten yra jau lovos čiužinys. Bet aš manau, kad mes šitą skardą kažkaip dar pabandysim vibroizoliaciją arba garso bent jau iškloti iš šios pusės. Aišku, čia kažkiek pjausis ir lygiai tai padarysim kitoj pusėj. Nes, nu, kad ir kaip bebūtų, čia kūrėsi kažkokie triukšmai ir per tokią skardą jie tikrai gali lysti. Kad ir tik net tiek daug, bet tikrai gali lysti. Tai, ką žinau, jeigu šiandien mes pasidarom tą, ką aš čia dabar priblevizgojau, tai gal net rytoj ir pabaigsimės ją, nes šiaip žmogus tipo nori penktadienį būtų labai gerai pasimt, o jau čia pačiu blogiausių variantų, tai yra pirmadienis. Pirmadienio mums gal ir nereikės, bet šiaip tikiuosi, kad savaitgalį mes ją padarom. O kas liečia dar vibro garso izoliaciją toliau, tai aš visai noriu nuimti galinę panelę, ten visą tą. Kaip žaisiminė padėtų. Negaliu taip, nes kompresoriaus linijos visos sujungtos ir jeigu atjungi, nežinau kaip užkimš paskui, leidžiasi visą fūrą žemyn. Tai vat norisi šonus tuos nusirdyti ir bent iki pusės aukščio, bent metrą nuo žemės irgi garso izoliaciją išklijuoti. Nes dabar faktas tas, kad dugną turim, jau gerai, duris turim, jau gerai. Ir tada dar kabinos apačią, tikrai į viršų ten nelysim, nes nu, labai aukštai nuo žemės. Ir nemanau, kad ten kažką pakeis. Bet čia vat viską pasidarom aplinkui vairuotoje ir tikimės geriausių rezultatų. Nežinau tik tiek, kad neužsidės. Kodėl? Todėl, kad va. Taigi tweetas tai buvo įleistas prieš tai, o kažkodėl, labas, kažkodėl Gytis tikėjosi, kad paims va taip uždės ir bus gerai. Ką dabar kitas daryti reikia? Nu, tai taip, čia tai nesąmonė. Reikia tweetą visai kitai permontuoti, aš jau čia prilitavau laidus, viską jis išiepę sėdžiu. Iš to viso grožio ir darymo grįžom prie labai įprastų dabar metodų. Bet šitas bent jau pasiteisins. Na jau, pasidės, gerai. Dabar galima sulituoti ir žiūrėti toliau. Man tas užlipo į viršų prisilituot dar sekai valandus, nes aš lituoklį čia atsinešęs, tai... Dar taip aukštai nemitavo. Vietoj to, kad parsineštų, tai jisai nusprendė, kad tai bus greičiau ir lengviau. Gytis sakė, eis Volvo stiprintuvus dėtis ant lentos kažkokios. Tai... Volvo. Tai žiūrėsim, ką jisai čia prisimastė. O šiaip, kaip ir neblogai, čia mums visai einasi su laiku. Dešinė pusė visa sutvarkyta, garsiakalbiai visi sujungti per krosą, kairę dabar darau. Mantuksas padarė dėžuksą.
liko va portą įkišti. Čia labai įdomiai taip mes sugalvojom, bet paskui parodysim ir paaiškinsim, kodėl. Žodžiu, reikalas toks. Tai čia va dabar taip atrodo atkelta lova. Mūsų žema dažnis, išpjautas visas tas dangtis, tai man tas pagamino detalę, kuri kažkur, va čia va. Lemba. Tai jinai iš kitos pusės čia prisideda. Nu, žodžiu, užsandarina šitą kraštą. Kažkaip taip. Dabar į kitoj pusėj, tai nežinau, arba mes šit darysim detalę, arba tiesiog užkišim kokiu porolonu stipriai, tankiai, nežinau. Čia jau mūsų laidai ateina. Yra tikimybė, kad stiprintuvus montuosim čia, nes panašu, kad jie telpa puikiai, vienas tiek kitas, čia procesorius. Ir toks vat mūsų sprendimas, kad geresnis būtų vaizdas ir aiškiau suprasti, kaip čia kas, tai pabandysiu iš toliau truputį. Čia vat aš atsistojęs jau. Panelę surinkau ką tik per ašaras. Tai lyg ir turim 25 voltus, turim 13 voltų čia, turim garsiakalbių laidus ir high inputus. Ar high inputai tikrai irgi veikia, tuoj pasitiksinsim. Nes čia realiai yra du laidai R-high ir L-high. Tai va šituos laidus įjungus grotuvą, šiaip tiesiog garsiakalbius turim prisijungti bet kokius rankose ir jeigu viskas gerai veikia, tai veikia. Ir tada vienas yra proco maitinimui ir garsiakalbiai. Proco maitinimo laidas čia. O čia yra pliusas Ground Zero 24 voltų ampui ir minusą pasimsim kažkur iš čia. Tai pasitikrinu, dabar susijungiu greitai procą, pasitikrinu ar viskas veikia. Jeigu veikia, visi laidai viskas tvarkoj, tai tikriausiai, kad galim tada surinkti panelės viršų visą. Ir arba su mantu eisiu damušti kartu šitą visą reikalą, nes dar čia irgi reikia pasidaryti kažkokį dangtelį dabar. Medžiagėlę, nu, kad nebūtų tokia skylė ir taip viskas paprastai netrodytų. Arba mantas damušinės vienas, o aš eisiu ardyti šitas sienas šoninės. Ką aš abejoju, ar darysiu. Tai greičiausiai, kad mes šitą dasimušam. Ir šiandien galbūt bus viskas.